vyriausybės nariai prisiekia Seimo posėdyje. Priesaiką priima Seimo pirmininkas. Saulius Skvernelis, prisiekiu būti ištikimas Lietuvos Respublikai, prisiekiu gerbti ir vykdyti jos konstituciją ir įstatymus, saugoti jo žemių vientisumą. Prisiekiu visomis išgalėmis stiprinti Lietuvos nepriklausomybę, sąžiningai tarnauti tėviniai, demokratijai, Lietuvos žmonių gerovė. Ačiū labai. Prisiekiu visomis išgalėmis stiprinti Lietuvos nepriklausomybę, sąžiningai tarnauti tėviniai, demokratijai, Lietuvos žmonių geroviai. Te padeda man Dievas. Linkiu sąžiningai tarnauti Lietuvai ir jo žmonėm. Visiems didžiulės sėkmės ir, žinoma, gerbiamasis premjerė, ministrai, pagal mūsų seną nusistovėjusią tvarką. Kviečiame jūs bendrai nuotraukai.